Ką, sveiki visi. Pradedam naują kelionę. Šios kelionės tikslas aplankyti Libaną ir Siriją. Tai Libane gyvena apie 5 milijonų žmonių. Pagrindinis miestas Beirutas. Žvejyba vyksta. Mini kriauklės. Čia kartais nestano. Šiaip nėra daug labai jachtų. Oras labai geras. Dabar 10 ryto plus 20. Tolumoj ten matosi kalnai. Dar šiek tiek sniego yra, kas labai keista. Nes yra plus 20, kalno aukštis apie 2,5 km, o šitoj vietoj kažkur buvo sprogimas. Miesto centras. Čia galima pažiūrėti, kaip atrodė po sprogimo viskas. Šitas pastatas yra apie 2 km nuo sprogimo vietos. Tai tokių pastatų su išdužusiais langais yra ir daugiau. Čia irgi matosi išdužusias vitrinas ir nesutvarkytas. Biški rajonas kitaip atrodo. Ten matosi pastatai apgriuvę ir ten šalia buvo tas sprogimas. Taip atrodo pastatai po sprogimo. Tiesiog langų nėra. O kiti sutvarkyti šalia stovintis. Čia dar labiau viskas išsitaškė ir niekas netvarkyta. O kas įdomiai atrodo, ant motorolerio yra tokie uždėti kaip skydai nuo saulės. Girdisi bažnyčia, kaip skamba. Bet priekyje matosi mečetė. Šiaip šalyje yra 25%, apie 25% krikščionių ir 35% musulmonų. Tai toks miksas. Šita yra viena garsiausių mečetių Beirute ir Libane. Kas keista, kad atrodo, kad jinai galbūt ir sena yra, bet jinai 2008 metais yra pastatyta. Tai net galima pamatyti, kad čia už mano nugaras yra mečetė, o priekyje yra bažnyčia. Bendrai Libane ekonominė situacija yra gana prasta. Tai irgi yra niuansų tokių, kad turi oficialų valiutos kursą ir neoficialų. Tai jeigu bandysi atsiskaityti kortelę, tai bus oficialus kursas, kuris yra $1 arba 1 euras lygu 15 tūkstančių libanietiškų poundų. O gatvėje, sakykime, neoficialiai gali įsikeisti $1 į 90 tūkstančių poundų. Tai čia daugiau negu 6 kartus skirtumas. Tai ir kainas, jeigu bandysi kažką nusipirkti kortelę, bus 6 kartus didesnis. Tai vienas patarimas, reikia atsivežti grynų pinigų, geriausia dolerių. Kažkoks vyksta sujudimas, pilna kariuomenės, keliai užtverti. Užsilikę barikadų. Tiesiog uždarytas centras. Ir nėra nei vieno žmogaus. Bet turistas praleidžia pro apsaugos punktus. Romėniškas vonios. Sitrona. Visur spygliuota viela. Koncertina. Aptverta.
labai keista, kad tokios fotkytės yra ant mašinų. Šiaip daug piešinių yra ant visų namų ir gan gražus ir nepripaišyti ant viršaus. Įėjimas į restoraną. Belaukiant maisto iš šuns bliūdelio valgysime. Štai ir mūsų vakarėlė. Tai apie maistą. Maistas buvo skanus, kažko įspūdingo nebuvo. Tai už viską išėjo 16 eurų. Čia žmonės nelabai stoja. O taip va. Vaikai mėto šiukšlės. Ten toliau Viduržemio jūra ir kažkur ten tiesiai turėtų būti Kipras už kelių šimtų kilometrų. Tai bendrai Beirute šiaip nelabai yra ką veikti. Yra vos kelias vietos, kur kažką galima pamatyti, pažiūrėti. Sekmadieniais tuo labiau niekas nedirba, visas miestas atrodo kaip išmiręs. Šitie jau okupavę motorolerį. O čia ir gyvūnus augino. Ant jūros kranto. Žąsis, gaidžiai, vištos ir katinai. Šiukšlynas. Mūsų šoferis turėjo atvažiuoti 7 valandą. Čia tik mūsų šiptas. Autostradai nėra juostų jokių. Davė maišiuką. Taip. 200 tūkstančių. 200 tūkstančių. Va taip. Kiek tik norit. Su prezidento atvaizdu. Sirija ranka pasiekė. Šiek tiek planai pasikeitė. Turėjom būti jau dabar Sirijoje, bet neįleido. Dėl Egipto štampo, Sharm el-Sheikh. Sakė, kad jeigu buvom Egipte, tai reiškia, kad buvom Izraelį. Todėl, sako, dėja, bet teks apsisukti. Tai šiek tiek kelionės planai pasikeitė. Bet nieko, radom kitą kryptį, Dubajus. Tai va, tai šiandien naktį išskrendam į Dubajų už 6 valandų. Ir žiūrėsim, kaip ten seksis. Tai va, patarimas, jeigu kažkas keliausiai į Siriją, tai patarčiau tiesiog su nauju pasu važiuoti, kad neužkliūtų niekam. Tai va, paskutinė diena Beirute realiai. Tai gal laukiam skrydžio. Liko dar gal 4 valandas. Tai už poros valandų judėsim į oro uostą. Ir tada į Dubajų dar 4 valandas skristi. Tai šiaip pirmą kartą skrisim su Fly Dubai. Kažkokios ekonominės oro linijos Dubajus. Tai ką, keliaujam į Dubajų. Kelionę su Jonu.
Jeigu jums reikia, jeigu jūs norit, kad jūs apsuktų irgi ant sienos, tai skambinkit. Aš jums suorganizuosiu kelionę iki Sirijos sienos. Iškeisiu pinigus, kaladėlės galėsit palaikyti rankose ir paskui sugrįžti atgal. Mes jau atvykome į Dubajų. Tai bendrai tokie pliusų nelabai yra, ką tiesiog geras oras, o minusų daugiau, toks šiek tiek daug šiukšlių yra, tokios betvarkos, nedastatytų namų ir panašiai, visi bando tiesiog išmelžti pinigų. Daug vaikų, prašančių pinigų gatvėj, tas pats su taksi yra, irgi gali išsikviesti Uberį, kur rašo, kad sumokėti tau reikės kokius 3 dolerius, bet tau parašo SMS'ą, kad be 10 aš tavęs niekur nevešiu, ir tada pradeda derėtis. Nu ką, 4 valandas ryto ir mes jau Dubajuje. Per skrydį nelabai pavyko pamiegoti. Realiai Fly Dubai tai yra europietiškas Ryanair'as. Kas šiaip keista, dar neišbandžiau, bet atvykus davė kortelę su 1 GB internetą. Iš vieno terminalo į kitą tik su taksi gali nukeliauti. Toks šiaip keistas dalykas. Ir jeigu nori metro, irgi reikia į kitą terminalą nukeliauti. Pamainos keičiasi, pilna darbininkų ir pilna autobusų darbininkams vaizdas. Rytus, toks vaizdas. Tai jeigu kas eisi, tai rekomenduoju eiti iš ryto 7 valandą, tai žmonių vos keli. Čia tikriausiai per visą tą plotą mes 10 žmonių, tai labai super. Kol kas yra 8 ryto, tai dar nelabai kas dirba. Tai priimas yra 150 metrų aukščio. Balsas skolintas iš Londono metro. Paplūdime, ten matosi didžiausias ratas apžvalgos. Keliaujame prie aukščiausio apžvalgos rato pasaulyje, kaip ir viskas čia turi būti didžiausia. Už mano nugaros matosi irgi toks įspūdingas pastatas su skyle viduryje. Stovim prie didžiausio rato pasaulyje, 250 metrų aukščio. Į kadrą net netelpa, kaip atrodo. Einant va tokiom gatvėm net nepasakysi, kad esi kažkur dykumuose.
nes viskas aplinkui žalia. Laukiame savo vairuotojo, keliausime į dykumą. Nu ką, mūsų vairuotojas atvažiavo. Nu tai ką, pasivažinėjom džipu, smagiai, per kopas, galvojau, kad bus šiek tiek baisiau ar kažkas labiau spadingiau, bet toks visai nieko. Geras įspūdis. Viskas pagal laiką. Prisiregistravus duoda tokį lapuką, kur surašyti visi laikai, kada kokia pramoga bus. Šiaip kaimas tai labai toks iš kartono atrodas ręstas. Čia VIP ložės, už papildomą mokestį galima užsisakyti. Tai šiek tiek apie Jungtinius Arabų Emiratus. Tai sostinė yra Abu Dabis, ne Dubajus, nors Dubajus yra didžiausias miestas. Bendrai šalyje gyvena apie 9 milijonų žmonių, kas įdomu, kad 40% iš jų yra indai ir tik 11% sudaro emiratai, patys tie vietiniai. Šiaip įdomus dalykas apie darbą yra tai, kad dauguma čia dirbančių statybose ir kitose sektoriuose yra emigrantai, vietiniai daugiau tokius užėma rimtesnės pareigas. Tai toks dalykas kaip streikas nelabai egzistuoja, nes jeigu streikuoji, tai tave tiesiog gali deportuoti. Pėtsakai ir opa, pabaliukas. Yra nemažai ekskursijų, kurios siūlo tiesiog be keturračių pramogos. Visas kitas pramogas, tai jos dažniausiai daug mažiau kainuoja. Čia keturračiai, su kuriais galima pasivažinėti, jeigu pasirinki tokią pramogą. Ką, pasivažinėjimas su keturračiais visai neprailgo. Iš tikrųjų, tai šiek tiek toks nuliūdina tai, kad moki už pusę valandos, bet instruktažas įeina į tai dar kokį 10 minučių. Plius dar sustojimas ir judi tokiu greičiu kaip lėčiausias žmogus, tai gan lėtai. Onboardingas buvo super, visi pradėjo rinkti saulėlydžio, bet jo nelabai matysim, nes kaip matom, debesuota. Keista, šitai dykumo yra tokių obolių. Jau šiaip pilna gan visur. Obolys žalias. Bet sakė, geriau nevalgyt, nes pratrysit. Bet čia viskas padaryta tik dėl turistų, nes tai nėra nei jokios tradicijos ar dar kažkas. Jie nieko to neturi bendro su emiratais. Tiesiog sugalvoti kaimai, beduinų, dėl turistų ir jų yra pilna pristatyta čia dykumoj. Čia galima matyti, kiek yra kempingų šalia tokių pačių. Čia pilna. Ir šiaip pagrindinė tokia pramoga, sakyčiau, nuvažiuoti dykumą.
Šiaip atstumas tai nėra didelis, žiūrėjau 37 km nuo mūsų viešbučio iki šito kaimo. Tai čia realiai pavažiavus kelis kilometrus prasideda jau tokie kaimai, kas dar įdomu parodė, kad nemažai yra tokių rūmų pastatyta užmiestyje. Tai visi tie šeikai, emiratai ir panašiai, dauguma jų gyvena užmiestyje, tokiose dideliuose plotuose. Taip pat kas yra, kad vietiniams duoda nemokamai žemės klypus statyti, taip pat duoda paskolas be palūkanų, be nieko, kad tik tai statytose užmiestyje namus ir panašiai. Čia taip atrodo drabužiai, kuriuos galima nusipirkti. Maisto bufetą, galima visko įsidėti. Šiek tiek įvairaus maisto, nu realiai bet koks bufetas. Kas geriausia buvo, tai smagiausia dalis gal buvo su džipu pasivažinėti po dykumą. Kas dar patiko, keturračiai buvo gerai. Maistas irgi labai geras, šiaip pilna daug maisto. Sakyčiau, visko yra skirtingo, tai netradicinis maistas, sakyčiau, nes ten šašlykai, aviena ir panašus dalykai, nu, toks international maistas. Kas nepatiko, tai kad reikėjo laukti šitoj stovyklavietėj jų vadinamai. Bendrai, ar verta varyti, tikriausiai taip, rekomenduočiau. Galima tikriausiai ir pasirinkti pigesnį variantą ir brangesnį, priklausomai nuo to, kiek pinigų turite. Šitas variantas kainavo 168, tai įeina pasivažinėjimas, sandboardingas, keturračiais pasivažinėjimas, maistas. Tai ką, baigėsi mūsų žvaigždžių stebėjimas, visai patiko. Tai turas puikus, užskaityta, keliaujam namo. Čia šiek tiek vaizdų, kaip atrodo Dubajaus gatvės ne miesto centre. Galima pamatyti besimėtančių tokių moteryčių. Čia galima pamatyti ne tik Lamborghinius, bet ir kitokias transporto priemonės. Tai ką, šiandien keliaujame iki policijos akademijos. Sraigtas per neaikštelės. Tai už 20 minučių mūsų čekinas. Skrisim sraigtasparniu aplink Dubajų. Taip pat skrydis trunka 12 minučių. Vienam asmeniui kainuoja 189 eurų. Dar nei kartą neteko skristi sraigtasparniu, tai turėtų būti visai įdomu. Čia kaip tik Dubajai, tai toks viena irgi iš pramogų populiari. Tik kas svarbu, kad reikia gerą laiką pasirinkti. Tai kiek skaičiau, rekomenduoju visada antroji dienos pusė rinktis. Po piet, kai jau dulkės nusėda ir matomumas geresnis yra. Čia matom Dubajaus policijos akademiją, iš kurios ir pakilsim. Atvažiavo mūsų pasiimti. Super, tikrai verta pabandyti šitą pramogą.
12 minučių, sakyčiau, pakankamai laiko pamatyti viską, apskrenda Burj Khalifa, prie Palmės ir kitų vietų. Einame dabar iki autobusų stotelės. Tai kas įdomu yra, kad jos yra uždaros ir jose yra kondicionierius, kas yra labai gerai. Čia yra sėdimos vietos, galima atsisėsti, laukščiai, vietų nėra daug, bet ir žmonių nėra daug. Panašu, kad autobusai nėra labai populiari transporto priemonė. Tai dabar keliaujame į kitą pramogą, pasiplaukimą laiveliu, kateriu. Pažiūrėsim, kaip atrodo. Turėtų būti greitasis kateris, bet neaišku, kaip bus. Tai va, tai pusantros valandos pasiplaukimas aplink Palmę ir šalia esančios objektus. Pati pramoga nėra brangi. 67 eurai dviem žmonėm. Pasirinkom 6 valandą išplaukimą, tai dar pusę valandos bus iki saulėlydžio. Su kvapu lėmenės tokios. Čia dabar vaizdai aplink plašakinį yra. Šiek tiek vandos atskasi. Neina atsimerkti. Saulė leidžiasi. O ten 7 žvaigždučių ir būtis būrė. Tai dar šiek tiek apie tai, kaip aš keliauju, kiek daiktų pasiemu. Tai šį kartą ėmėjau vieną kuprinę Deuterio 40 litrų. Jis yra pustuštė, nes jeigu būtų pilna, tai jie čia galima dar krauti ir krauti, tai sakyčiau yra kokį 20 litrų kupriniai prikrauto daiktų. Tai pagrinde realiai savaitė laiko man pilnai pakako, tai ką aš pasiėmiau, tiesiog šortus, koinės, triusikai, kosmetinė ir 3 poras maikio. Nereikia darytis čekino oro uoste, galima iš karto eiti per patikrą. Ir gerai keliaujant su kuprinė, kad tai yra žymiai lengviau negu su lagaminais, jų nereikia tampyti, kuprinė užsidėdė ant pečių ir gali eiti. Tai šiek tiek apie pramogas, tai ką geriausiai vertinčiau, rekomenduočiau, tai pasiskraidimą su sraigtasparniu, toliau būtų pasiplaukimą su kateriu, tada dėčiau pasivažinėjimą dykumoje. Tai buvo visai nieko, aš sakyčiau, net galbūt rinkčiausi tik tais pasivažinėjimą dykumoje be vakarinės dalies, nes vakarinė dalis tokia buvo ištemta ir maistas buvo viskas good, bet kažko įspūdingo nebuvo. Tada būtinai aplankyti Burj Khalifą, užkilti, pažiūrėti, kaip atrodo miestas iš viršaus. Ir paskutiniai vietai dėčiau freimą. Nes jis nebuvo kažko įspūdingas, taip, ten pavaikščioti stiklu gal ir faina visai, bet to kažko nebuvo įspūdingo. Ar dėl pačios lokacijos, kur gyventi, tai yra tokios dvi gal pagrindinės vietos, sakyčiau, centrai, tai yra Burj Khalifa ir Marina Bay. Tai mano nuomonė geriau rinktis prie Burj Khalifos ir kuo arčiau, jeigu leidžia galimybės, bet kokiu atveju ieškoti kuo arčiau metro stotelės, nes su metro reikės vis tiek važiuoti į kitas vietas, tai tik kuo arčiau. Su Marina yra tokie niuansai, kad ten yra dideli kamščiai ir jeigu imsite kažkokį turą, pavyzdžiui, važiavimą į dykumą, turo organizatorius gali jūsų nepaimti nuo viešbučio ar apartamento. Dar dėl pačio keliavimo, tai šiaip visur galima nukeliauti su metro nėra brangus,
Dauguma atvejų moki 3 arba 5 dirhamus, tai yra apie eurą, mažiau nei eurą arba eurą pusantro euro. Tai va, kelionė eina į pabaigą. Tai bendrai, ar verta aplankyti Libaną? Sakyčiau ne, nebent jūsų tikslas yra aplankyti visas pasaulio šalis, tai tokiu atveju taip. Kitu atveju nelabai yra ką ten pamatyti. Verta aplankyti Emiratus, tai sakyčiau taip, tikrai. Tik čia reikalingi pinigai, nes jeigu nori kažkokias pramogas vykti, tai viskas kainuoja ir kainuoja nemažai. Pats maistas kainuoja irgi nemažai. Tai visas tokias, kaip sakyti, pramogas, viskas susideda. Pačias apgyvendinimo vietas irgi nepigios yra. O tiesiog gulėti prie baseino visą laiką, nežinau, tikriausiai nėra ta šalis įdomiausia. Tai ką, šita kelionė baigėsi. Kitoj kelionėj kopsime į aukščiausią Šiaurės Afrikos kalną. Jeigu patiko video, paspauskit like, subscribe'inkit ir susimatysim kitoj kelionėj.